Lankomės Estijos valstybinėme augalininkystės mokslinių tyrimų institute Jelgavoje. Tai vienas iš 16 partnerių, kuris draugė su Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba įgyvendina ES projektą srutų rūgštinimo technologijos Baltijos jūros regione. Kviečiame užeiti ir susipažinti su aplinką tausojančių agrotechnologijų bandymais ir jų rezultatais. Pagrindinė instituto veiklos sritis augalininkystė. Tai ir žemės ūkio technologijos, biotechnologijos, sėklininkystės tyrimai. Institutas priklauso Kaimo reikalų ministerijai. Tad daugiausia atliekame tyrimus pagal valstybės ar ES užsakymus. Tačiau, jei ūkininkai pageidauja, atliekame mokamus bandymus ir jų laukuose. Mokslininkai tyrimų rezultatus pristato ūkininkams lauko dienose. Daug bandymų atliekame bendradarbiaudami su žemdirbiais. Ūkininkams tokie bandymai patinka, nes mato jų praktinę naudą. Iš anksčiau vykusio projekto Baltic Manure sužinojome, kad srutų rūgštinimo technologija labai pažangi. Ji padeda sumažinti amonio emisijas ir dirvožemį išsaugoti azotą. Tai naudinga ir gera patirtis. Danijoje ši technologija taikoma daugiau kaip 10 metį ir rezultatai džiuginantis. Tad danų patirtį siekiame perteikti Estijos ūkininkams. Labiausiai ūkininkus domina ši technologija kaip būdas gauti pigių sieros trąšų. Bandėme infill technologiją, kai srutos parūgštinamos prieš pat jų išlaistymą laukuose. Naudojame galvijų srutas, kurias atsivežame iš ūkininko projekto metu įsigytų srutovežių. Jo talpa 8,4 kubinio metro, laistymo plotis 3 metrai. Šiuose srutose buvo labai didelis apie 10% sausųjų medžiagų kiekis. Kuo jų daugiau, tuo daugiau reikia rūgšties mažinant srutų pH. Kiaulių srutos yra daug skystesnės, todėl joms reikia mažiau rūgšties negu galvijų srutoms. Kiaulių srutose yra daugiau azoto ir fosforo. Ištyrėme, kad ekonomiškiausia, kai rūgštingumo pH yra 6,4. Tokiam pH pasiekti reikia 3 litrų rūgšties kubiniam metrui. Šią technologiją taikėme žieminiuose kviečiuose, vasariniuose miežiuose, kukurūzuose ir ganyklose. Nėra didelio derliaus skirtumo, ar naudotos rūgštintos srutos ar ne. Visgi, tyrimai rodo, kad rūgštintos srutos šiek tiek didina derlių. Šiemet Estijoje buvo labai sausa, todėl derlius prastas. Sunku pasakyti, kiek tam įtakos turėjo srutų rūgštinimas. Pernai labai šlapia. 3 kartus pjovėme žolę, bet negalėjome ištirti dirvožemio, nes buvo per šlapia. Vis tik tyrimai rodo, kad srutų rūgštinimas mažina amonio emisijas. Pastebėjome, kad mažinamas ir metano kiekis, kuris yra vienas iš šiltnamio efektą sukeliančių sudedamųjų dalių. O tai labai svarbu. Be to, srutų rūgštinimas neturi įtakos dirvožemio nykimui ar derlingumo mažėjimui. Atvirkščiai, praturtina dirvą, visiškai nekenkia mikrobiologiniai veiklai dirvožemyje. Jei srutų nerūgštinsime, daugiau azoto ir sieros reikės atiduoti mineralinėmis trąšomis. Bet kokiu atveju, kartas nuo karto dirvas reikia kalkinti. Ar naudosime rūgštintas ar nerūgštintas srutas, ar mineralinės trąšas. Pamatėme, kad rūgštintos srutos turi įtakos pasėlių sveikatingumui. Jos padeda mažinti tam tikras ligas. Tyrimai rodo, kad srutų rūgštinimas trumpalaikėje perspektyvoje neigiamos įtakos dirvožemiui neturi. Tačiau nežinome, koks bus ilgalaikis poveikis, nes bandymai atliekami tik 2 metus. The harvest was not contaminated with mycotoxin DON. Fuzarium yra dirvos grybelis, kuris ardo dirvos organinę medžiagą. Esant palankioms sąlygoms, kai santykinis oro drėgnumas 70–90%, oro temperatūra sušyla iki 10–25 laipsnių, ant grūdų fuzarium gali pradėti gaminti mikotoksinus. Užteršti grūdai yra toksiški ir žmonėms ir gyvūnams, jei naudojami maistui ar pašarui. Žinoma, kad siera turi gerą poveikį ir galbūt, jog parūgštintos srutos gali sumažinti augalų ligas. Įgyvendindami projektą srutų rūgštinimo technologijos Baltijos
Baltijos jūros regione įvertinome fuzarium grybelio ir don mikotoksinų išplitimą žieminių kviečių derliuje. Rezultatai parodė, kad rūgštintų srutų panaudojimas neturi įtakos fuzarium grybelio atsiradimui kviečių derliuje. Taip pat 2 metus žieminių kviečių derlius nebuvo užkrėstas don mikotoksinu. Galbūt dėl to, kad 2018 metai buvo nepalankus lygai plisti, nes buvo karšta ir sausa, lapų lygų ir neaptikta. Tačiau aptikome augalų lygų pokyčių 2017 metų kviečių derliuje. Rūgštintų srutų panaudojimas sumažino lapų lygų susirgimų paplitimą, pavyzdžiui, lapų septariozės ir dryžligės. Šių lygų paplitimas buvo mažiausias tuose laukeliuose, kurie buvo tręšti parūgštintomis srutomis. Šiame projekte matavome ir dirvos mikrobinę veiklą. Dirvos mikrobai labai jautrus aplinkos pokyčiams, todėl yra labai geri indikatoriai, vertinant skirtingų žemdirbystės technologijų poveikį dirvos kokybei. Dirvos pavyzdžiai iš žieminių kviečių ir ganyklų bandymų buvo paimti iš 20 cm dirvožemio gylio. Pagal 17-18 metų rezultatus galima teigti, kad palyginus nerūgštintų ir parūgštintų srutų panaudojimą, esminio poveikio dirvos mikrobiniai veiklai nebuvo. Tyrimo tikslas buvo įvertinti rūgštintų srutų poveikį dirvos mikrobiniai sudėčiai ir palyginti su nerūgštintų srutų ir mineralinių trąšų naudojimu. Iš viso įvertinome 14 skirtingų metilo esterių iš 7 mikrobinių grupių. Gauti rezultatai neparodė jokių esminių skirtumų pagal skirtingų mikrobų grupių kiekį visose ganyklų ir žieminių kviečių bandymo variantuose. Taigi, parūgštintos srutos dirvožemio mikroorganizmams nekenkia. Šitas bandymas pradėtas 2018 metais spalio mėnesio viduryje. Rezultatai parodė, kad prieš rūgštinimą srutų pH buvo 6,9, o parūgštinus srutų pH buvo 6,3. Siero santykis kubinėme metre rūgštintose srutose buvo 1,5 ir 1 kg nerūgštintose srutose. Ši įranga liks čia iki kitų metų pavasario, tad galėsime matyti, kaip keičiasi situacija žiemos metu. Kaip minėjau, bandymui atlikti buvo įsigytas srutovežis kartu su paskleidimo sistema ir rezervuaru rūgščiai. Naudojame tiesioginio įterpimo į dirvožemį sistemą. Paprastai ūkininkai tokio tipo mašinas naudoja, kai srutas tiesiogiai įterpia į ganyklas, siekdami sumažinti azoto išgaravimą. Tokioje srutų įterpimo sistemoje naudojami noragėliai, kurie dirvoje palieka griovelius. Į tuos griovelius srovelė liejamos patenka srutos. Tačiau, jei srutos yra rūgštintos, nėra didelio poreikio įterpti jų į dirvožemį, nes griovelių funkcija, jog srutos būtų tiesiogiai įterptos į dirvožemį ir kuo daugiau būtų sumažinama amoniako emisija. Rūgštintas mėšlas gali būti dirvos paviršiuje. Naudojama koncentruota sieros rūgštis. Tai labai pavojinga. Todėl saugumas pirmoje vietoje. Konteineris sierai laikyti pagamintas su specialiu vožtuvu, kad būtų kuo didesnė apsauga. Konteineris sujungtas su siurbliu, kuris ištraukia rūgštį ir paduoda ją į cisterną. Taigi, čia yra mėšlo cisterna, siurblys, srutų srauto matuoklis. Per tą vamzdį srutos paduodamos į skirstytuvą. Dalytuvo viduje yra peiliai, kuriais smulkinama papuolusi mėšlo tirštoji dalis. Skirstytuvas išskirsto srutas vamzdeliais, kurios pro noragėlius patenka į dirvą. Mėlynasis kanistras, kuriame yra rūgštis, sujungiama su siurbliu, kuris yra toje dėžėje. Rūgštis pumpuojama per čiurkšlinį siurblį į vamzdį ir sumaišoma su srutomis. Jau parūgštintos srutos tuo pačiu principu patenka į vamzdelius ir išlaistomos į dirvožemį. Prie vieno vamzdelio yra prijungta dėžė. Čia įtaisytas pH matuoklis. Traktoriaus kabinoje yra borto kompiuteris, kurio valdomas rūgšties padavimas ir kiekiai. Visas procesas valdomas. Ši įranga naudojama dirvožemio tyrimams. Tai 2 pagrindiniai agregatai ir saulės baterija. Čia matote elektrodą, kuris matuoja dirvos dielektrinę konstantą, laidumą ir temperatūrą. Pagal šios parametrus galime nustatyti, kaip maisto medžiagos patenkančios į dirvožemį jame juda. Įrengti 3 bandymai. 2 numeriu pažymėtame plote naudotos nerūgštintos srutos. 3 numeriu pažymėtame plote panaudotos rūgštintos srutos. O tarp šitų bandymų plotų yra kontrolinė juosta, kurioje nieko nedaryta.
Jutikliai įterpti skirtingais gyliais – 5 cm, 15 cm ir 25 cm. Kontrolinėme laukelė yra 2 jutikliai – 5 ir 15 cm gylyje. Įranga prijungta prie interneto, tad galima nustatyti laiką ir bet kada pasižiūrėti, kokie rezultatai pateikiami, koks bendras maisto medžiagų kiekis yra tam tikrame dirvožemio gylyje. Keičiant gylį, dirvos parametrai keičiasi. Čia pradinė būklė. Matuota 5 cm gylyje, panaudojus rūgštintas ir nerūgštintas srutas bei kontrolinis variantas. Tas pats atlikta ir 15 cm gylyje. Matome, kaip mažėja maisto medžiagų išsiplovimas. Vadinasi, jos patenka į dirvą. Panaudojus rūgštintas srutas, matosi, kad bendras ištirpusių elementų kiekis yra 10 kartų didesnis nei kontrolinėme variante. Ir skirtumas yra gana didelis, beveik 10–15 procentų. Be to, į atmosferą išgaruoja mažiau amoniakinio azoto. Žinoma, šiame lauke yra molinga dirva. Paprastai toje dirvoje visas procesas vyksta lėčiau, maisto medžiagos sunkiau patenka į gylį. Šiame ūkyje laikoma 650 melžiamų karvių, tiek pat prieauglio. Ūkyje šiuo metu sustatomas naujas tvartas, kuriame laikysime apie 1200 galvijų. Primilžis pakankamai aukštas. Per metus vidutiniškai iš vienos karvės primelžiama po 13 tonų pieno. Dirbame 1800 hektarų žemės. 600–800 hektarų užsiėmė javais. Tad pašarus pasigaminame patys – ir žolę, ir silosą, ir šieną. Ūkyje dažniausiai dirba 36–38 žmonės. Technologiją bandome antrus metus, rūgštintomis srutomis buvo laistyti kukurūzų pasėliai. Tačiau tikslių rezultatų pasakyti dar negalime. Pernai metai buvo labai blogi, tad pašarinių kukurūzų derlius buvo nekoks. Kai paskutinis derlius buvo išvežtas iš laukų, jau snigo. Tad tirti dirvožemį nebeapsimokėjo. Kadangi bandymas su kukurūzais nepavyko, išmėginsime technologiją miežių pasėliuose. Patys paimam dirvožemio mėginius, tik laboratorinės analizės atlieka konsultantai. Iš lagūnos išpumpuojame srutas. Yra specialus siurblys, kuris vamzdžiais prileidžia sieros rūgšties. Sieros rūgšties pilame 2 litrus į 1 kubinį metrą srutų, o tai nėra daug. Šiais metais iš viso panaudojame 1 toną sieros rūgšties. Kasmet išpurškiame apie 305 000 kubinių metrų srutų. Pažiūrėsime, kaip seksis kitais metais. Jei kitų metų rezultatai bus geri, bandymus tęsime. Žinoma, galvojame ir apie amonio emisijas, dirvožemio degradacijos procesus, bet ekonominiai rodikliai nemažiau svarbus. Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje ūkininkaujantis turi uždirbti. O jeigu nori dalyvauti pasaulinėje pieno rinkoje ir varžyti su tokiomis šalimis kaip Amerika, Naujoji Zelandija ar kitomis išsivysčiusiomis šalimis, turi dirbti pelningai. Gali taikyti įvairias technologijas, bet jei pelno negausi, rinkoje neišsilaikysi.